tikitės iš stovyklos? Tikimės susirinkti, turbūt pamatyti tą trenerio sistemą iki galo, ar ne, pajausti, nes dabar buvom tik tai dvejos rungtynės savaitėlę ar nesusirinkę, tai kažkiek apsičiupinėjom, bet turbūt treneris, kaip sakyt, nori daugiau ir visų žaidėjus įtraukti, tie galbūt pačių žaidėjus pamatyti ir pats pajausti, ką jie gali. O šiaip dar kitas aspektas yra ir pasiruošimo sezonui, jau ilgai esam nežaidę to krepšinio kontaktinio, tai tokia, manau, abipusė nauda bus iš tos stovyklos. Kokia ta fizinė forma ilgai nežaidus? Fizinė forma pamatysim turbūt, kai pradėsim žaisti, bet nuo birželio mėnesio jau asmeniškai sportuoju po 2 kartus į dieną, jau tam tikrą programą su fizinio rengimo treneriu ir einu į salę, taip kad tas, sakykim, nėra aišku ta kondicija 100%, bet jinai jau tas sportinis ritmas šioks toks atsiradęs. Atsiliekat ryte, kodėl nusprendėt išvykti? Visų pirma, reikia pasakyti, kad rytas pratęsė mano galiojantį kontraktą, ar ne, ir aktyvavo pliusą esantį jame, ir paskui mes su komanda išreiškė norą pasirašyti ilgalaikę sutartį, radome bendrą sprendimą ir ta, kaip sakytas, susitarimas įvyko. Bet buvo kažkokio pasiūlymo, ar visos mintis buvo į rytą? Mano kontraktas buvo visą laiką galiojantis, tai aš, kaip sakyt, buvo išpirka nemaža, tai klubų, kurie tą išpirką sumokėtų, neatsirado, o rytas aktyvavo pliusą ir taip viskas išsprendė. Komandos sprendimą perėti į FIBA čempionų lygą? Kaip žaidė, sakykim, galbūt žiūrintis metus į priekį, tai ir norėtųsi gal žaisti dar Europos turnyre šitam, sakykim, Eurocup'e, bet kaip komandai, tai aš manau, jie vis tiek žiūri komandą į ilgalaikę ateitį ir ilgalaikę perspektyvą, tai jie paliai tai sprendžia, o aš kaip žaidė, sakau, kurioje lygoje komanda bežaistų, aš vis tiek viduosiu visą save ir sieksiu pergalę. Kelių jaunųjų talentų, kaip tai yra didelė netektis rytoj kaip klubui? Na, aš manau, jie išaugino tos žaidėjus, jeigu juos perka, sakykime, jie yra norimi rinkoje, aš manau, tai yra laimėjimas klubui, jie gauna už tai išpirkas ir sakykime, vėlgi reiškia, tai ir dirbama gera linkme, jeigu tokie žaidėjai išauga ir traukia kitų klubų dėmesį, tai aš manau, tai pliusas komandai.